Dėl kelių pagrindinių priežasčių, visų pirma vieta, leidimas prašomas yra iki 15 tūkstančių žmonių ir mes matome, kad fiziškai toje teritorijoje tiek žmonių tiesiog netilps. Saugus atstumas iki Seimo yra 75 metrai, taip pat gavome Martyno Mažvydo bibliotekos atskirą kreipimąsi, kad yra trikdomas jų darbas ir jų sklype mes turime užtikrinti praėjimą, tad tas plotas dar labiau mažėja. Plius akivaizdu, kad bus trikdomas kasdienis vilniečių gyvenimas ir ta žmonių kiekis šioje vietoje tiesiog netelpa. Antra priežastis yra laikas. Buvo prašoma pratesti renginio leidimą iki 22 valandos. Manome, kad pati aikštė yra pakankamai prastai apšviesta ir pareigūnų darbą tai apsunkins grinai iš saugumo pusės, tad laikas mums irgi atrodo pernelyg ilgas. Na ir trečia priežastis, kaip greičiausiai matėte, Valstybės saugumo departamentas vakar išviešino dalį pažymos, kuriame aiškiai nurodoma, kad šiuo metu yra padidėjusi rizika įvairių susirinkimų, kurie gali pasibaigti tam tikrai smurtiniais veiksmais. Mes nematėm, kad būtų kažkokios problemos atšaukinėti ar perkelinėti. Net nebuvo pasiūlyta kažkur į kitą vietą kelti, kaip čia visą savaitę eskalavo žiniasklaidą, kad įvingiau parką kažkur ar panašiai. Jeigu tai tiesa, ką jisai sakė, mes laukiam dokumentų ir paruošti atitinkamai teisiniai dokumentai ir bus daromi teisiniai žingsniai.